Taigi, debatai Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai ir partija Tvarka ir teisingumas. Tai šie debatai yra rengiami ir remiami Konrado Adenauerio fondo. Aš gal labai trumpai apie mūsų partijos nuostatas, apie mūsų partijos programinės nuostatas, kalbant apie antikorupcinę programą. Iš tiesų šiandien Lietuvoje korupcijos suvokimo indeksas, jeigu paimsim nuo 2001 metų, nei kiek nemažėja. Mes manome, kad pagrindė šiuo metu yra dvi korupcijos rūšys arba dvi korupcijos kryptys pavojingiausios. Tai yra valstybės užvaldymas, sąlyginai pavadinkime. Ir antra kryptis tai yra administracinė korupcija. Tai mes programoje teigiam aiškiai, kad atėję į valdžią parengsime ir įgyvendinsime efektyvę ir konkrečią kovos su korupcija ir korupcijos prevencija programą. Mes manome, kad kovos su korupcija programa turi būti paremta trim pagrindiniais elementais baziniais. Tai yra korupcijos prevencija, korupcijos teisės pažeidimų tyrimas, antras bazinis elementas ir trečias antikorupcinis visuomenės švietimas ir parama. Iš tiesų, ką mes šiandien matome Lietuvoje? Matom labai prasto valdymo, labai skaudžias pasekmes. Kodėl taip yra? Strategija yra nebloga. Tame tarpe ir kovos su korupcija strategija taip pat ir šitos vyriausybės ir šito Seimo patvirtinti yra nebloga. Bet rezultatas matom toks. Reiškia, strategijos netampa realių strateginių veikimų. Tai yra viena iš didžiausių problemų su dabartiniu Lietuvos valdymu. Ir tai iš tikrųjų kelia patį didžiausią susirūpinimą. Ir mes todėl ir labai aiškiai sakom, Lietuva turi turėti aiškų planą, kaip spręsti pačias įvairiausias problemas, tame tarpe ir korupcijos problemas, ir mes tokį planą esam parengę. Tai yra mūsų programa, kurią iš tiesų rengiam labai kruopščiai, nuosekliai ir džiaugiamės, kad ir ekspertai jie vertina labai gerai. Ir turime komandą, kuri yra pasiruošusi tą planą įgyvendinti ir tikimės, kad rinkėjai taip pat tai įvertins. Dabar konkrečiai dėl kovos su korupcija. Iš tiesų turime labai aiškiai sakyti patį savo klausimą, ką turime padaryti, kad būtų kitaip, negu kad buvo iki šiol, tai vėlgi planų ir strategijų lyg ir buvo neblogų, tačiau rezultatų net, rezultatai eina į priešingą pusę. Ir čia aš turiu pasakyti, kad tikrai štai klausydamasis ir Tvarkos ir teisingumo partijos lyderių, yra dalykų, kur mes tikrai sutarėm. Ir dalykų, kuriuos labai panašiai didėsim, kalbėdami apie tai, ką reikia padaryti kovai su korupcija. Ir tame tarpe visuotinis turto ir pajamų deklaravimas, mes sakom dar daugiau, tas deklaravimas neturi būti pats savitikslis, tai turi būti priemonė tam, kad priverstumėm ir turim priimti įstatymą, kuris verstų visus valdininkus įsigytą turtą pagrįsti teisėtom pajamom, o jeigu jie to negali pagrįsti, tai tokio atveju tas turtas pripažįstamas įsigytų korumpuotų būdų. Skirtingai nuo Tvarkos ir teisingumo partijos, mes laikėmės nuostatos, kad ir pasirodo Lietuvos istorija parodė, kad ir prezidento institucija gali būti užvaldyta, taigi pavojai yra ko gero dar didesni. Bet esminis dalykas, kurį mes norime labai aiškiai pasakyti, tam, kad įgyvendintumėm planą, kaip kovoti su korupcija. Ir kad iš tikrųjų šito būdu mes žmonėms suteikėm galėjo patikėti, kad valstybė gali būti sąžinė, galinti gyventinti visuomenės svarbias permainas pačios įvairiausios asmenys. Kovoti su korupcija turi pradėti nuo savęs. Nulinė tolerancija kovoje su korupcija prasideda nuo to, kad visi mes turime principingai vertinti tas situacijas arba tas problemas, su kuriuo susiduriam patį savo veikloje, savo gyvenime. Ir čia mes sakom labai paprastai ir aiškiai. Iš tiesų, mūsų kovos su korupcija strategijos taps strateginių vyriausybės veikimu, skirtingai negu kad yra dabartinės valdžios veikime, tik tai tuo atveju, jeigu partijos, kurios bando pelnytis rinkėjų pasitikėjimo, labai aiškiai parodys, kad jos sugeba realiai kovoti su korupcija, pradėdamas nuo savęs.
Ar jūsų manimu, politiniai oponentai yra prisidėję prie korupcijos reiškinio įsigalėjimo? Na, noriu pasakyti vienareikšmį taip. Tai aš turiu iš tiesų pasakyti, jie man tenka apgailestauti, bet turiu patvirtinti, kad taip. Patys turiu suvokti, kad vien tik tai tuo, kad įrašysim į programą, kad indeksas turi štai pasikeisti Lietuvoje, pakilti iki 5, mes nieko nepasieksim. Tai indeksas, indekso kaita ateina per konkrečius veiksmus. Per labai konkrečius, konkrečią politinę valią. Ne per užkalbėjimus, kad tvarka bus, ar dar kokius nors panašius lozungus. Konkreti politinė valia iš tikrųjų prasideda visų pirma nuo pačių savęs. Kas patikės kokiam nors naujom kovos su korupcija strategijom, jeigu partijos, kurios kalba apie kovą su korupcija, nepraėjo tos kovos nuo savęs. Ir kol jūs patys nesakysit savo klausimą, o kodėl ekonominis žurnalas ir kodėl Evaldukas rašo apie jūs, kaip apie Kremlį lojalų, tai tol mes nepasieksim esminių permainų Lietuvoje.